padarysim tokią gražią paspalvintą diagramą su debesėliu, kažkokiu įrašu ir panašiai. Šiuo atveju įmami duomenys tik tai pavadinimas ir su Ctrl klavišu viso eilutė. Dabar įterpiam diagramą iš kolum ir tokios nėra, tada terpiam paprastą erdvinę, va šitokią, ok, įterpiam, pasineškim iš šoną ir pasididinkim, kad mums būtų didesnė. Toliau pasižymim va šituos, reiškia seriją, einam juos formatuoti, format seriją ir kaip matot galima toliau pasirinkti jau seriją, kaip atrodys, ar tokia, ar piramidė ir taip toliau. O mes pasirinkam cilindrus, turim cilindrus, dabar kiekvieną cilindrą, tai yra point tašką galima, sakykime, paspalvinti, kad gražiau mums būtų. Spalvinkim raudoną spalvą, spalvinkim sekantį žalia spalva. Trečią palikim toks, koks yra. Reiškia, toliau, kadangi yra trimatė diagrama, tai ji turi va šitas sienas ir sienas paspalvinkim kažkokią, tokią pilką spalvą. Turi grindis, pažymėjau grindis, flow grindis yra, irgi paspalvinkim gal šviesesnė spalva ir gal dar šviesesnė paimkim, kaip ale paveikslėlio būtų. Va, turim tokią, gal sienas dar tamsinkim tada ir, reiškia, kokią nors tamsesnę, va tokią turim. Taip, mums trūksta dar ši čia LT, galim ją pridėti LT axis title ir vertikali, būtų čia, nutrinam, parašom litai, taip, litai, parašėm, dabar įterpinėsim tą debesėlį, pasižymim visą diagramą chart area ir tada galima per šį čia ieškoti debesėlio ar tiesiog insert shape ir randam kažkokį debesėlį, piešiam jį ir tiesiog rašom skirtingos spalvos ir turim tokį, reiškia, tokį turim diagramą. Diagrama liktai labai panaši, taip, trūksta mums dar spalvos chart area, galim pasižymėti čia format selection, ir paspalvinti kokią, tokią žalią spalvą. Va tokią turim diagramą. Dabar šešta diagrama. Šešta diagrama būtų tokia jau vienas ant kito sukrauti stulpeliai yra, tai yra žymimės šitą, o viso ir kiekis nesižymim, einam į diagramas ir čia įterpinėjam jau šitą stakę diagramą, būtent šitą. Ok, turim, pasineškim nuo paveiksliuko, pasididinkim. Tokią turim, mums trūksta ko? Mums trūksta šitų užrašų, tai yra data labels, galim prisidėti data labels, ir dedam į centrą, įdėjom, jeigu kartais jų blogai matosi ar kažkaip kitaip galima juos tiesiog pasižymėjus užpilti kažkokią tai spalvą, va tuoj paimkim, čia kibirėlis, fill, solid fill, galim papilti kokią geltoną spalvelę, kitus galim tiesiog kažkaip paryškinti, pavyzdžiui, nueiti ir padaryti, kad tai bus raudona ir gal netgi ryškesnį padaryti paryškintą. Ko čia dar trūksta? Čia reikėtų užrašyti pelnas ir perkelti šitą legendą į viršų, format legenda, būtų legenda čia, yra top ir turim viršuje, nuspalvinim plot area ir kažkokią tai ryškia pilka spalva, turim tokią paspalvintą plot area. Gal netgi tam
tamsesnė spalva reikėtų paspalvinti. Kažkas panašaus, kad matytųsi tinklelis tamsesnė spalva. Turim tokius dalykus.